Mėly Telšių miesto ir rajono gyventojai, brongi Žemaitė, sveikindamas jūs visus su šventom kalėdom, su artinčias naujais metais, norisi palinkėti jums tos šilumos, sveikatos, stiprybės, tolerancijos ir ko geriausios kloties jūsų asmeniniuose gyvenimuose. Aš be galo džiaugiuosi, kad mūsų rajone dirba puikūs žmonės, atsidavę savo Telšių kraštui, džiaugiuosi savivaldybės administracijos darbuotojais, įstaigų vadovais, visų įstaigų darbuotojais, kurie puikiu savo darbu prisideda prie to, kad mūsų Telšių miestas, Telšių krašto vardas skambėtų dar labiau Lietuvoj, Europoj, pasaulyje. Aš be galo dėkingas visiems už tą bendrystę, už kartu nuveiktus darbus ir tikiuosi, kad ir kitais metais dirbsime kartu ir dar daugiau nuveiksime mūsų Telšių krašto bei Žemaitijos labui. Su visom šventėm, stiprybės, sveikatos ir geros nuotaikos.